prieš atveriant erdvę kitiems konferencijos dalyviams įsitraukti diskusiją, aš norėčiau paprašyti šios sesijos pranešėjų, galbūt jie norėtų reaguoti į kitų pranešėjų pasisakymus arba papildyti tam tikrais pastebėjimais, kuriems neužteko vietos pagrindiniuose pranešimuose. Taip kad aš dabar pamėginsiu tą pačią eilės tvarką, kaip pranešėjai pasisakė, suteikti dar kartą žodį. Pirmiausiai Arvydas Anušauskas. Ačiū. Iš ties aš norėčiau į Europos sąžinės atminties platformos prezidentą kreiptis dėl archyvų. Mes žinom Rusijos archyvus kaip savo penkis pirštus, turiu pasakyti, puikiai. Žinom, kurie uždaryti aklinai, kurie atidaryti iš dalies. Tai tiesa, yra atidarytų iš dalies. Tai, kas liečia laikotarpį iki 40-ųjų metų, visada prašom, viskas atidaryta. Tai, kas liečia laikotarpį iki 60-ųjų metų, kai kas atidaryta, kai kas aklinai uždaryta. Aklinai uždaryta, pavyzdžiui, visų NKVD dalinių dokumentus saugantis karo archyvas. Na, man jame irgi teko būti, matyti aprašus. Ar galim įsivaizduoti Europoje situaciją, kad SS dalinių dokumentai būtų neprieinami tyrinėtojams? Negalime įsivaizduoti tokios situacijos. Rusijoje ji yra akivaizdžiai ir įtvirtinta dargi jų įstatymuose. Taip kad manyčiau, kad požiūris į praeitį, selektyvus požiūris į praeitį, jis atsispindi ir selektyviam požiūrį, kokius dokumentus leisti žiūrėti tyrinėtojams, kokius ne. Pavyzdžiui, Rusijos karo archyve saugomas 48 metų pačios didžiausios deportacijos planas. Didžiulis žemėlapis. Jisai iki šiol slaptas. Mat, pasirodo, yra jame slaptų duomenų. Kokių? Vagonų skaičius, mes jį žinom. Bet čia neturinys iš tikrųjų svarbus. Svarbu tai, kad visi pamatytų tą žemėlapį, kaip buvo planuojamas karas prieš tautas. Kad tai ne socialiniais ar kitokiais pagrindais vykdyti nusikaltimai. O elementarus genocido, nu ne elementarus, bet genocido nusikaltimai. Turintis akivaizdžių genocidinių nusikaltimo požymių. Nusikaltimai nukreipti prieš tautas. To nenorima rodyti, to nenorima, kad būtų prieinama tyrinėtojams, kad jie tai rodytų, demonstruotų. Ir aš manyčiau, kad Rusijos pozicija, vat kada pasikeis Rusijos pozicija šitoje srityje, tada mes kalbėti galėsime su jie kaip lygus su lygiu. Nes dabargi iš Rusijos tyrinėtojai Lietuvoje laisvai gali naudotis visais archyvais, kaip ir, manyčiau, bet kurioje kitoje Europos valstybėje. Jie yra atviri. Mesgi susidurime su dideliais sunkumais, patekdami į tuos archyvus, todėl aš vis dėlto norėčiau ir aš manyčiau, kad Lietuva turės ką pasakyti ir pirmininkavimo laikotarpį, ir iki pirmininkavimo, ir po pirmininkavimo apie šią problemą. Ir kalbėdama ir Europos Sąjungos vardu po pusmečio, ir kalbėdama savo vardu. Čia yra problema, kurią reikia spręsti, nes ta atmintis, ta praeitis, kurios aukomis Lietuvoje tapo tikrai 100 000 žmonių, jinai turi, nu, kaip sakant, mes neturime atsiremti į kažkokias archyvo duris. Jos turi būti atidarytos. Ačiū Arvydui Anušauskui už pastebėjimą.
Noriu tiesiog pasveikinti prie mūsų prisijungusi profesorių Arimantą Dumčių, kuris yra Lietuvos Respublikos Seimo pasipriešinimo okupaciniams režimams dalyvių ir nuo okupacijos nukentėjusių asmenų teisių reikalų komisijos pirmininkas. Jis asmeniškai ir pati komisija iš tikrųjų daug padėjo, kad ši konferencija įvyktų čia Seime. Ačiū jam. Dabar galbūt reaguodamas trumpai į Arvido išsakytus žodžius dėl archyvų, manau, kad labiau tiktų Goranui Lindblatui pasakyti, ką mes svarstėme ir priėmėme Berlyne. Būtent archyvai, jų paskelbimas Europos istorijos paveldu, jų atvirumas ir ypatingai posovietinių šalių archyvai ir jų atvirumas tiek tyrėjams, tiek plačiai visuomenė yra vienas iš labai svarbių mūsų tikslų. Thank you very much. Ačiū. Lietuva ir Čekija pirmauja atveriant visus archyvus mokslininkams. Jos suteikia visiems galimybę nagrinėti tos archyvus, nepriklausomai nuo to, iš kur tie mokslininkai ir žmonės yra kilę. Tai be galo svarbu. Iš tikrųjų svarba buvo nustatyti, kas ką darė. Pavyzdžiui, iš Stasio archyvų labai daug kas paaiškėjo Vokietijoje apie informatorius. Švedijos bažnyčioje buvo ministerija, buvo žmonių, kurie buvo informatoriai ir tik tai dabar paaiškėjo, kad jie tokie buvo. Taigi visiškai pritariu tam, kad archyvai turėtų būti atviri ir atverti. Todėl, atsižvelgiant į politinę situaciją kai kuriuose šalyse narėse, būtina priimti teisės aktus garantuojančius archyvų atverimą ilgam laikui. Čekijoje, Slovenijoje buvo mėginama uždaryti dalį archyvų. Bulgarijoje blogiausia situacija, kadangi ten yra toks komitetas, kurį skyrė parlamentą, bet dauguma komiteto narių yra buvę kolaborantai. Pirmininkas to komiteto kažkada buvo saugumo policijos narys. Ir būtent jie priima sprendimus dėl to, kam suteikti prieigą prie dokumentų ir archyvų. Tai yra visiškai nepriimtina. Žinoma, mūsų platforma tam paprieštaravo, bet mes turime visi dabar daryti spaudimą Bulgarijai, kad šita situacija pasikeistų. Regis, jų kabinetėje turi 5 ar 6 kompiuterius. Ir žinoma, to nepakanka, norint nagrinėti ir tyrinėti archyvą ir visą slaptosios policijos darbą visoje šalyje. Ačiū. Ir manau, kad ir Markas Zingeris turės dar pastebėjimo. Aš tiesiog asmeniškai, kaip sesijos moderatorius, noriu atkreipdėmėsi susirinkusiu į labai teisingą ir svarbų Marko Zingerio pranešimo aspektą, kuriame jisai labai tiksliai akcentavo, kad holokausto neigimas ir menkinimas iš tiesų vyko sovietmečiu, būtent slepiant ir maskuojant tikrąją rasistinę, antisemitinę ir genocidinę nusikaltimo pusę, užtempiant tai ant sovietinių ideologinio kurpaliaus, pateikiant tai kaip kažkokia tai klasių kova ar paprasčiausiai sovietinių taikių gyventojų žudimą. Ačiū, Markai, už šį pastebėjimą ir prašom. Ačiū, Ronaldai. Aš norėčiau šiek tiek labai trumpai pakomentuoti kolegos Arvido pasisakymą, su kuriuo aš sutinku, visiškai sutinku, tačiau yra papildomas aspektas. Mes galime sutikti arba nesutikti su įvairiais Maskvos politikos politiniais vėjais Maskvoje, pritarti, nepritarti jiems taip toliau. Bet gyvybiškai svarbu, nepriklausomai nuo to, kokią politiką
Rusija veda istorinės atminties atžvilgių, palaikyti gyvą ryšį su rusų kolegomis. Aš noriu priminti, kad aš džiaugiuosi, kad komisija, atnaujinta komisija, kiek žinau, turi taip pat įtraukusi, jo sudėtyje yra Rusijos profesionalų, kaip tas buvo ir pirmojoje komisijoje. Jurijus Afanasyvas, kaip atsimenu, ten buvo narys, svarbus Maskvos disidentinio judėjimo atstovas ir gana laisvai mąstantis istorikas. Netgi tamsiausiais komunistinio režimo metais rankraščiai iš Rusijos, tarp jų beje ir Chruščiovo pranešimas, demaskuojantis stalinizmo kultą partijos suvažiavime, pateko dėl asmeniško kontakto į vakarus ir buvo ten paviešinti. Todėl net ir slapta medžiaga, tuo met. Todėl aš manau, kad gyvas ryšys su Rusijos žmonėmis, ypač kolegomis profesionalais, puikiai pažįstančiai savo istoriją, sąžiningais istorikais, yra Lietuvai labai svarbus, labai svarbu nesudėlioti politiškai ant vienos lentynos Rusijos visuomenės ir Rusijos valdžios. Ačiū tiek. Dar Arvydas Nušauskas replikai. Aš tik replikai iš ties visiškai sutinku, nes be tų pačių Rusijos istorikų pagalbos aš ko gero ir tų atvirų archyvų nebūčiau pasižiūrėjęs, nes administracinės kliūtis buvo sudaromos ir kolegos iš Rusijos, iš memorialo organizacijos padėjo visą tai įveikti. Tai be abejonės negalim sutapatinti tų žmonių, kurie tyrė ir Rusijoje totalitarinių režimų nusikaltimus, tame tarp ir komunizmo nusikaltimus, ir išleido tikrai nepaprastai svarbias knygas, skirtas gulago istorijos pažinimui. Visa tai, kas susiję su represinių struktūrų raida iki 60-ųjų metų. Labai svarbus ir dideli akademiniai leidiniai. Taip kad be abejonės tie kontaktai yra, jie palaikomi ir aš manau, kad siekimas, kad archyvai būtų atviri, tai čia ne tik mūsų interesas, bet ir jų. Prašom, Emanuelis Zingeris. Norėčiau pasakyti dėl senaties terminų. Bulgarijos visuomenėje buvo didelė diskusija dėl senaties termino, tiriant, jums žinoma, Londone nužudyto bulgarų disidento Martinovo bylą. Atsimenat istoriją su skėčiu ir su nužudimu Londono metro atliktų Bulgarijos spec tarnybomis jau nebe Stalino laikotarpiu, o tai buvo jau vėliau. Dėl senaties terminų neįvedimo kariniams nusikaltėliams, aš manau, pirmiausiai, žinoma, tai yra ir holokausto kariniams nusikaltėliams. Ir antras dalykas, dalyvausias karinis nusikaltimas, antras dalykas ir nusikaltėliams susijusiems su spec tarnybomis Varšuvos pakto šalyse ir Baltijos šalyse. Aš manau, tai yra labai svarbi tema. Mes turbūt adresuojame Europos Sąjungai, mes ruošimės Europos Sąjungos pirmininkavimui, mes prie šitos temos grįšime Europos Sąjungos politiniam kontekste ir Europos parlamento kontekste, įstatymo kontekste. Antras dalykas, antra mintis, kuri būtų svarbi, kalbant apie holokaustą, neužmiršt, kad tų žmonių, kurie nužudyti, tai yra tų milijonų žydų, nebėra kaip politinio faktoriaus Europoje. Jų rinkiminiai distriktai, jie nebeegzistuoja, sakyčiau taip, jų rinkiminės apygardos dabar dėja yra susiurėjusios iki siaubingų žudinių vietų Kauno 9 forte. Šie simboliškai šneku ir paneriuose. Jie net nedalyvauja kasdienime politinių partijų gyvenime, nors iki karo jie dalyvavo.
Ir todėl aš manyčiau, kad galėtų būti moralinės įsipareigojimas Lietuvos, Lenkijos, Čekijos, kitų ES šalių politinio elito tos neegzistuojančios politinės dimensijos, kuri iki karo tokia buvo ryški įvairių politinių partijų spektre. Visgi moralinis įpareigojimas įtraukt į savo politinę būtį, kuri atsiverė po 90 metų laisvės atgavimo, visgi tų žmonių politinę atmintį. Jūs paklausite, kaip tai padaryti? Tai aš manau, kad aktyvizuot Europos žydų netekčių kontekste ir palikimą tiek kultūros Europos žydų, tiek politinį palikimą įvairių partijų gretose, tiek Čekijoje, tiek Lenkijoje, tiek Vengrijoje, Baltijos šalyse. Mes šiandien prieimą turime plakatus, jidiš kalba, raginančius eiti rinkimus Lietuvoje 26 metais, berods sionistų partijų plakatus, ar kitų ten partijų plakatai iškabinti buvo pas mus Seimo koridoriuose, Seimo leidiniai jidiš kalba iki 26 metų, Seimo protokolai jidiš kalba, nes tai buvo viena iš kalbų, kuriuose buvo spausdinamos Seimo kronikos. Aš manyčiau, kad šis aktyvizavimas palikimo, ypatingai minint Vilniaus ir Varšuvos geto 70-metį, būtų svarbus, aš manau, visi kolegos čia esantis parems šią mintį ir šį moralinį įsipareigojimą. Ačiū. Ačiū, Emanueliai. Dar matau, Goranas taip pat norėtų papildyti, įsitraukti mūsų diskusiją. Thank you very much. Ačiū. Norėčiau pasakyti, kad esu įsitikinęs, kad rugpjūčio 23-oji, kai buvo pasirašytas Ribbentropo-Molotovo paktas, yra labai svarbi ir labai svarbu tą dieną paminėti bendrą dviejų diktatorių valstybių palikimą. Be šio dokumento Hitleris nebūtų taip greitai gebėjęs tiek daug žmonių nužudyti. Stalinas nebūtų gebėjęs toliau dirbti ir toliau vadovauti šaliai. Prasidėjo tam tikras judėjimas ir skatiname pagerbti visas rugpjūčio 23-osios aukas. Istoriniai atminčiai būtinos simbolinės datos. Jūs atsimenate holokaustą, labai gerai, kad minite tas datas. Bet mums reikėtų daugiau datų, kad visuomenės atmintis liktų gyva, tai labai svarbu. Taip pat norėčiau paminėti tai, ką jau sakiau savo pranešimo metu. Yra tokia keliaujanti paroda, kuri atvyks į Vilnių, jums pirmininkaujant Europos Sąjungos tarybai. Šioje parodoje rodomas valstybės, kurios patyrė dvigubą okupaciją, patyrė dviejų režimų okupaciją. Tai labai simboliška paroda, ten yra paroda, nuotraukos, skaičiai, kiek žmonių nukentėjo. Kiekvienas režimas, kiekviena šalyje yra pristatytas skaičiais ir nuotraukomis. Tai labai lengva, tokiu būdu pasižiūrėjus toje parodoje, labai lengva sulyginti, kas vyko vyriose Europos valstybėse. Dar norėčiau pakomentuoti Bulgarijos situaciją. Labai blogai, kad bėgioja policijos atstovai, žudo tai tuos, kas jiems nepatinka. Labai svarbu mums pažiūrėti, kad taip neatsitiktų mums. Diskusiją atveriame visiems konferencijos dalyviams. Mikrofonai yra priešais jūs. Labai prašyčiau prieš klausiant prisistatyti, nes šita visa konferencija yra įrašoma, yra transliuojama ir bus prieinama internete tie, kas norės susipažinti su įdomiais pranešimais. Ir taip pat labai prašyčiau,
kalbėti konstruktyviai ir glaustai, kad mes tų pranešimų turėtumėm daugiau. Viena, dvi minutės. Prašom. Klausimas būtų. Ponai Goranui Lindblatui. Aš Algirdas Andriukaitis, pasipriešinimo okupacijai organizacijų darbo grupės narys. 45 metais į Švediją prieš vokiečių kapituliaciją pabėgo 130 latvių karininkų, 9 lietuviai ir 7 estai. Ir 46 metais, sausio 23 dieną, jie buvo pakrauti į Rusiją išduoti Bielostrov garlaivį Treleborgo uoste Stalinui. Švedijos karalius rašė laišką Stalinui, bet tas nieko nepadėjo. Tie žmonės prieš išduodant badavo, pieštukais badėsi akis, žalojosi savo kūną. Klausimas būtų toks. Ar Švedijoje yra įvardinti ir žinomi tie pareigūnai, tie asmenys, kurie tai atliko sandėrį su Stalinu? Ir kaip praktiškai buvo įvertintos aukos? Ir ar šie archyvai šitos operacijos paskelbti ir prieinami susipažinimui? Ačiū. Ačiū. Švedija nėra labai geras pavyzdys, kalbant apie herojiškus žingsnius. Švedija leido Hitleriui išvegti karius atvykusius iš Norvegijos pas mus per antrą pasaulinį karą. Ir Švedija išsiuntė labai daug pabėgėlių, ne tik iš Lietuvos, bet ir iš Latvijos, Estijos. Mes tikrai tuo nesididžiuojame. Vyriausybė viešai atsiprašė už šiuos blogus veiksmus, tačiau manau, kad padaryta nepakankamai. Taip pat mano šalis nėra geras pavyzdys, kai kalbama apie visų archyvų atidarimą. Kai kurie archyvai atviri, nelabai daug turime datų, kurias minime susijusių su komunistiniais režimais ir jų nusikaltimais. Holokausto dieną minime, tai labai gerai, bet beveik nieko nedaroma susijusio su komunizmu. Bet daugelį vakarų valstybių taip yra. Kodėl taip yra, galime tik spekuliuoti, mąstyti. Viena iš priežasčių galbūt tokia, kad kaip visose politinėse partijose buvo žmonių, kurie kolaboravo su tarybų Rusija. Antra priežastis yra ideologinė. Demokratinis socializmas ir komunizmas turi bendrų ideologinių postulatų. Ir todėl vakarų socialistai nenori pripažinti, kad Marksas klaidingai vertino beveik viską, išskyrus, sakykime, religiją. Štai dėl šių dviejų priežasčių taip yra, o trečia priežastis tikriausiai ekonominė, kadangi labai daug vakarų demokratinių valstybių turi reikalų su komunistinė Kinija, su Rusija, kuri nėra pakankamai daug dėmesio skyrusi už savo praeities klaidų įvertinimui ir atgailai. Atsiprašau. Labadiena. Aš norėjau jūsų paklausti, gal pirmiausia, pono Marko Zingerio, galbūt ir pono Nušausko. Čia tokia viena tema, kuri šiek tiek gal daugiau pleveno tarp eilučių čia šituose diskusijose. Tai apie genocido konceptą ir genocido savoką. Čia kalbėtojai, kai kurie kelis kartus pabrėžė, ypatingai akcentavo, kad Holokaustas, jų nuomonė ir komisijos nuomonė buvo unikalus nusikaltimas, unikalus genocidas, taip atsiprašau už tautologiją galbūt. Ponas Anušauskas savo paskutiniam pasisakymę taip probėgšmais paminėjo, kad Sovietų Sąjungos nusikaltimai buvo nusikaltimai ir, o galbūt net pirmiausia, prieš tautas,
kaip jisai suformulavo, turintis elementarius genocido požymius, ar, reiškia, genocidinius požymius, ar net laikytinį genocidų, tikrai to žodžio prasme. Mano klausimas, reiškia, akivaizdu, kad vienas iš pagrindinių nesusikalbėjimo tarp rytų vakarų, sakysim, taip sąlyginai imant, tarp Lietuvos ir vakarų Europos, vienas iš pagrindinių nesusikalbėjimo ar sunkaus kalbėjimosi šitą tematiką priežasčių yra būtent genocido sąvokos koncepcija, apibrėžimas ir vartosena. Žinome, kad pas mus Lietuvoje, jinai net oficialiai įtvirtinti įstatymuose, vartojama na, gerokai plačiau negu vakaruose apibrėžiama, kad genocidu pas mus laikoma ir siekis sunaikinti ne tik rasinę ar religinę grupę, bet ir socialinę ar politinę grupę. Tai mano klausimas būtų toks kalbėtojams. Ar jūs nemanote, kad vis dėlto reikėtų specialiai aktyvinti diskusijas Lietuvoje ir tarptautinių lygmenių apie šitos genocido sąvokos galų gale, kaip ją nusistatyti, kaip ją vartoti? Ir jeigu manote taip, tai kuria linkme jūsų nuomonė turėtų būti šitas diskusijos aktyvinamos? Ar vis dėlto mes, salginai Lietuva, sakysim, turėtume galų gale apibrieštai, aiškiai ir kietai toliau spausti vakarų partnerius, kad jie pripažintų mūsų koncepciją genocido? Ar vis dėlto Lietuva, mes, rytų Europos, sakysim, po sovietiniai europiečiai turėtume kažkaip atsitraukti per žingsnį ar pusę žingsnio ir vis dėlto priimti tą genocido sąvoką ir vartoseną, kuri yra naudojama vakaruose. Ačiū labai už atsakymus. Kas pirmas? Man? Taip, tai visiškai pats tiksliai pastebėjo ir kaip kompetitingas žurnalistas, būtent esminį skirtumą Lietuvoje taikoma išplėstinė sąvokos vartoseną. Vakaruose griežčiau sąvokos, kuomet žudoma pagal genetinį požymį ir etninę priklausomybę ir tos žudynės yra tuo ir motivuojamos. Čia mes, mano nuomonė, mes čia susidurėme su keliais dalykais ir aš leisiu savo šiek tiek pasigilinti į istoriją, nors ir lakoniškai. Sąvoka, genocido sąvoka, kaip šiuolaikinės jų jurisdikcijos samprata buvo pasiūlyta žydų kilmės teisininko iš Lenkijos jungtinėms tautoms, dirbusi jungtinių tautų komisijoje Lemkino. Jo patirties pagrindų ir vadovaujantis jo profesinė kompetencija. Ir tokia jinai ir įsitvirtino. Tačiau ten yra gana platus apibrėžimas. Net ir ten yra gana platus apibrėžimas, kiek pamenu, aš nesu teisininkas, bet iš atminties aš prisimenu, kad ten sakoma ir apie žudimą pagal genetinį ir etninį požymį, bet taip pat ir likvidacija tam tikrų socialinių grupių. Toje pačioje sąvokoje telpa šitie du apibrėžimai. Taip kad lieka tokia galimybė interpretacijai akcentuoti vieną arba kitą šito apibūdinimo dalį. Ir sakant tuo pačiu, kad vadovaujamasi tuo apibūdinimu ir taikant genocido terminą. Man atrodo, kad retorika sovietinė buvo labiau veidmainiška už nacistinę. Todėl, kad nacistai atvirai deklaravo tą, ką darė. Jie suskirstė tautas į kategorijas, tautas į rases, priejo prie jų darvinizmo principų. Biologinių tai buvo šiurkštus biologizmas. Žmonės skirstyt kaip gyvūnams pagal tam tikras, reiškia, savo pačių vadinamųjų mokslininkus sumodeliuotas rasinės grupės, grinolius, negrinolius ir įvairius mišrūnus, ir pagal tai jos vertinat apskritai, vertinant jų teisę gyventi ir jų vaidmenį šiame pasaulyje. Čia buvo esminis nacizmo nežmoniškumas ir čia todėl kalbama ir pritaikius šitą nuosekliai, ir pirmiausiai pritaikius Europos žydams, buvo įgyvendinti jų planai ir tai kalbama apie tam tikrą holokausto unikalumą, nekalbant apie tam tikrus dar specifinius istorinius aspektus viso šito proceso. Sovietinė retorika buvo veidmainiška. Mes žinome, kad skelbima buvo viena, daroma kita. Taip pat oficialiai sovietinių veiksmų ir apskritai valstybės misija
pagrindas buvo klasių teorija ir ideologija buvo paremta klasėmis, priešiškomis klasėmis, vertingesnėmis klasėmis, tai buvo toks ten išvertimas. Irgi tam tikra hierarchija, vertingesnės klasės, nevertingesnės klasės, pažangiausias žmonijos klasės, proletariatas ir dirbantieji, ir ten toliau eina visokie inteligentai ir visa kita. Ir pagal tai skirstant, ir pagal tai vedant tarybinę politiką. Tačiau Arvidas mane patikslinsis, specialiai gilinosi į sovietinės istorijos ir politikos klausimus. Aš tai galiu pasakyti iš to, ką žinau. Vis dėlto kai kurios etninės grupės sovietų, taip kaip tokie kaip Krymo totoriai, sakysime, už kolaboravimą su naciais ar už kitas nuodėmes buvo traktuojamos kaip nusikalstamos ir taikomos kolektyvinės atsakomybės principas. Deportuojant Krymo totorius, kitas taip iš Kaukazo, ingušus, man atrodo, čečenus. Taip, ir taip toliau. Ar tai jau kolektyvinės atsakomybės principas? Ar čia jau prieinama, kaip mes matome, nors šitas oficialiai nedeklaruojama, oficialiai ideologija yra klasių kovos ideologija ir klasinio visuomenės suskirstimo, o praktikoje ištisos etninėms grupėms taikoma kolektyvinė atsakomybė, kas gali turėti genocido požymį, jeigu tos grupės yra išnaikinamos. Tai gana sudėtingas dalykas, bet yra kaip yra ir aš šitą matau. Aš manau, kad Lietuvai tai rūpi, Baltijos šalims tai rūpi, buvusiems Sovietų imperijos satelitams ir jos respublikoms Sovietų sąjungos tai rūpi, todėl jos galėtų būti ir iniciatorėmis tarptautinių forumų, kuriuose teisininkai, teisės istorikai ir istorikai aptartų genocido sampratos klausimus. Pavyzdžiui, Kambodžoje taip pat marksistinė teorija vadovavosi Pol Potas, išžudė didelę dalį savo visuomenės masiškai, vien tik už priklausomybę tai klasei, kuri yra pagal jos parazituojanti, arba taip pat ten buvo savavališkiai kaltinimai apskritai nieko dėtiems žmonėms ir tik todėl, kad politiškai jie kažkokiu būdu galėjo neįtikti vienos ar kitos provincijos partiniam vadukui. Aš manau, kad tokie dalykai gali būti aptariami juridiniu aspektu tarptautiniuose forumuose, ar efektyvi šiuolaikinė genocido sąvoka yra taikant procesams šiuolaikinėme pasaulyje ir atgalinė data procesams 20-ame amžiuje. Ačiū. Arvidai, prašau. Aš trumpai turiu pasakyti, kad tuose mano minėtose uždarytose archyvuose yra dokumentai, kurie liudyja traktavimą ne pagal politinės pažiūras, gyvenimo būdą, ūkininkavimą, ne pagal klasinį požiūrį, o pagal tautinį. Yra ir sąrašiukas nepatikimų tautų. Man teko matyti tą dokumentą, žinoma, nusikopijuoti negalėjau, bet aš jį skaičiau. Vidaus reiklų ministerijos dokumentas, nepatikimų tautų sąrašas. Ką jame veikia Krymo totoriai Kaukazo tautybės, tai aiškinti matyt nereikia. Bet ką jame veikia ukrainiečiai, latviai, estai ir lietuviai. Kitų tautybių atstovų nėra. Ir ten neparašyta, kad sudarykim išskirtinės kitokias kalinimo ir tremties sąlygas, pavyzdžiui, nežinau, vokiečiams, rusams, vlasovininkams ar dar kokiems ten kokių nors kategorijų, buožėms, to nėra parašyta. Nėra parašyta, kad tai specifinės sąlygos turi būti iš Lietuvos išvežtiem žmonėm, kurie apkaltinti tuo, kad buvo ūkininkai, kad naudojo samdomo darbą, to taip pat nėra. Yra parašyta paprastai, tai yra nepatikimas tautų sąrašiukas, kuriems
pritaikyti kitokias kalinimo sąlygas negu visiems kitiems. Ir išvardintos tautybės. Dar viena replika. Dėl klausimo, dėl bičiulio Andriukaičio klausimo apie išvaidus apie 137 Latvius ir keletą lietuvių ir kelis estus, dabar, reiškia, kurios atgal gražino į NKVD glėbį iš karto po antrojo pasaulinio karo. Aš norėčiau priminti visiems čia esantiems garbiems šios konferencijos dalyviams, kad Švedijos ministras pirmininkas, Baltijos švedų vyriausybės veiksmų atžvilgių 1940 metais, darant pirmą Liepos mėnesio pareiškimą apie pritariant Sovietų Sąjungos okupacijai, pripažįstant Sovietų Sąjungos teisę valdyti Baltijos šalis ir tuo antroju klausimu išduodant tuos baltus atgal sovietams, padarė atskirą pareiškimą. Patariu jums perskaityti šį, ko gero, istorinį Švedijos ministro pirmininko pareiškimą, kurį jis padarė lygiai prieš du metus, rugpjūčio 15 dieną. Tai yra kritinis Švedijos vyriausybės tuo metu veiksmų įvertinimas. Ačiū. Ačiū. Aš galėčiau dar nuo savęs truputėlį pridurti prie diskusijos apie genocidą ir genocido sąvogą, primindamas konferencijos dalyviams, kad realiai vakaruose yra įsitvirtinusi ta vadinamoji konvencinė genocido sąvoka, kuri buvo patvirtinta jungtinėse tautose 1948 metais. Markas teisingai paminėjo, kad pačią genocido sąvoką įvedė į apyvardą Lenkų žydas išgyvenęs holokaustą Rafaelis Lemkinas ir tenai buvo būtent toje sąvokoje ir politinės, ir socialinės grupės, ir pirminiuose jungtinių tautų dokumentuose tos sąvokos taip pat, tos grupės taip pat buvo įtrauktos į genocido sąvoką. Ir tik tai paskutiniu momentu, prieš pat balsavimą iš esmės, ir vidiniai jungtinių tautų dokumentai tai aiškiai paliudija, tie, kas istorikai ir besidomintis tais klausimais dirbantis, jie gali tą pamatyti, būtent Sovietų Sąjungos ir jos satelitų dėka, būtent tos politinės ir socialinės grupės iš apibrėžimo dingo. Tai galbūt galima suprasti ir pateisinti ano meto politinėje realybėje, kai Europa pasaulis buvo po didžiulio pasaulinio karo ir buvo daromos nuolaidos sovietiniai imperijai su satelitais. Tačiau, manau, vien formaliai skirstyti aukas ir savotiškai iškelti vienas aukas kitų atžvilgių, aš manau, yra visiškai nepriimtina šiandieniam pasaulyje. Galbūt, aišku, galima diskutuoti apie genocido sąvokos praplėtimą ar naujų sąvokų įvedimą, bet svarbiausia, kad mes turėtumėm patys savo turėti aišku moralinę atskaitos tašką, kad nei viena auka, nei vienas nužudytas nėra svarbesnis, geresnis arba lyginti kančių, nes kiekvienas nužudytas, kiekvienas nužudimas yra žmogžudystė, kiekvienas nužudytas vaikas ar senelis, ar išprievartauta moteris, ar ištremtas žmogus yra atmintis apie juos vienodai svarbi. Kadangi aš nematau kitų pakeltų rankų, aš dar kartą suteikiu žodį Vytautui Bruveriui. Atsiprašau, aš tik labai trumpai, gal atsakymo, pasitikslinant atsakymo tiesiog taip, taip arba ne. Tai aš teisingai supratau, kad jūsų nuomonė vis dėlto Lietuva turėtų toliau laikytis pozicijos, kad sovietinių komunistinių režimų nusikaltimai ar Sovietų Sąjungos nusikaltimai padaryti čia Lietuvoje vadintinį genocidu. Jeigu galima, tai aš neišsakiau pirmiausia tokios nuomonės. Čia jau jūs taip traktuojat. Aš tiesiog sakau, kad yra tam tikri dokumentai liudijantis, kad tie žmonės, kurie dėl įvairių priežasčių buvo represuojami, tremiami ir žudomi, jie buvo traktuojami pagal tautybę, o ne pagal užsiėmimą, pažiūras ar dar ką nors. Tokie dokumentai yra. Kaip turėtų elgtis Lietuva,
konkrečių nusikaltimų tyrimų atžvilgių, tai aš manau priklauso nuo pačių vairiausio aplinkybių, pagaliau nuo pačių vykdytų nusikaltimo pobūdžio, nes įvykdyta daug karo nusikaltimų, nusikaltimai žmogiškumui. Mes negalim po vieno kurpaliu viską pakišti ir aiškinti, kad dabar vadovausimės tik tai va, ta įstatymo raidė. Aš galiu tik tai pridurti, kad yra ir kitas pavojus. Pernelyg išplėstinis genocido sąvokos vartojimas nupigina šitą sąvoką, sukelia jos infliaciją, jinai imama taikyti tada bet kam, bet kur, jinai netenka apskritai vertės. Todėl procesai turi vykti lygiai grečiai. Turi būti tikslinama tarp teisininkų, tarp tautinę plotmę, kuo tiksliau, kuo apibrėžčiau, kaip šitą sąvoką galima taikyti dabartinėme pasaulyje, kuriame vyksta daug panašių dalykų, ir praeityje, praeities atžvilgiu. Šitus dalykus reikia išdiskutuoti. Dėl sovietinės istorijos šituose kraštuose aš sutinku su Arvidu ir manau, kad pavojinga viską kišti po vienu stogu, nes motyvai, priežastys buvo labai įvairios. Kai kam buvo taikomas, nusikalstamai taikomas kriminalinės tautos, reiškia, propagandinis įvaizdis, kai kiti buvo represuojami dėl visiškai kitų priežasčių. Ačiū. Atsiprašau. Atsiprašau, dar klausimas. Šiuo, dar yra keli iš panelės žmonės nori reaguoti. Well, I'd rather like to talk about crimes. Aš norėčiau pakalbėti apie nusikaltimus žmonijai, kadangi čia apibrėžimas yra nesudėtingas ir jį galima naudoti praktiškai visiems nusikaltimams. Sakykime, jeigu pasižiūrėti į individualų požiūrį, kad tai yra pagrindinių žmogaus teisių sulaužimas, manau, toks apibrėžimas yra visiškai tinkamas. Na, gerbi panelė, aš matau iškilius istorikus Arvidą Nežiontaitį, minėjau Saulių Sužiedėlį ir matau kitus, matau Germą Šarūną, kitus. Aš noriu pasakyti, kad mes turime konkrečius raportus, komisijos. Holokausto unikalumas, tai yra dar sykį buvo pabrėžtas be bendros tos konjunktūros, kur buvo Lemkino laikais jungtinėse tautose, kas atstovavo, kokios šalis atstovavo toj komisijai Lemkino tuos sąjungininkus. Tuometinė sąjungininkų konfiguracija, kuri laimėjo prieš Hitlerį ir jų įtaka galutiniai formuluotėjai. Bet mūsų išvadose holokausto unikalumas yra pagrįstas, dar sykį pagrįstas jau be visų kitų tarptautinių dalykų. Šia ir gerbiamam kolegai ir bičiuliai Bruveriui atsakau, tų išvadų, kurios padarytos komisijos. Tai čia vienas atsakymas. Dabar pas mūsų Lietuvoje laikraščiuose, turiu galvoje, jokių būdų ne čia atstovaujama laikraštį, bet laikraščiuose šiaip įprastas kalbėti apie, sakykime, Lietuvos, kalbant apie atlyginimų mažinimą ir apie blogus gyvenimo sąlygos, apie policininkų, ten genocidą prieš Lietuvos policininkus, genocidą prieš pensininkus ir kitokia šitą žodyną, mes čia esantis panelėje su šituo neturime nieko bendro ir mes tų forų, reiškia, to žodžio taip neatsargiai varto čia nenumatę. Ačiū. Istorijos mokytoja ekspertė Jūratė Litvinaitė. Iš tikrųjų, dirbdama mokykloje labai dažnai susiduriu su sąvokų problema ir su mokinių pageidavimu geriau suvokti tam tikras sąvokas ir taktišką, korektišką jų vartojimą. Ir kalbant apie genocido sąvoką, apie nusikaltimų žmonijai sąvoką, pirmiausiai yra didelė problema paaiškinti pačią sąvoką, kas yra žmogus. Nes man
teko iškuisti labai daug tarptautinių dokumentų, ieškant apibrėžimo vis dėlto, kas yra tarptautinėje teisėje žmogus, kad po to remiantis šitą savoką galėčiau išplėtoti, kas yra nusikaltimai žmonijai ir žmogiškumui. Bet kalbant apie dabar sklandančią nuomonę, aš jau kelintoj konferencijoje girdžiu akcentuojant būtent nusikaltimą nužudyti žmogų ir totalitarizmą fokusuojant į Stalino laikotarpį, mažiau liečiant Chruščiovo, Brežnevo laikotarpį, kada buvo daromas nusikaltimas kitai žmogaus pusiai, žmogaus dvasiai, orumui, laisvei ir galų gale žmogui buvo atimta bet kokia žmogiška galimybė reikštis ir egzistuoti, laikant jį nuolatinės baimės atmosferoje. Ir šiandien vėlgi klausantis apie totalitarizmo nusikaltimus, vėlgi tas pats akcentas - nužudimas. Kodėl yra mažiau kreipiamas dėmesys kitom žmogaus savybėm, kurios buvo totalitarizmo sėkmingai naikinamos netgi po Stalino režimo, Chruščiovo, Brežnevo laikais ir neką silpniau? Ačiū už labai, labai teisingą pastebėjimą. Mes tikrai su tuo sutinkame. Aišku, akcentas į tokius pačius brutaliausius totalitarinių režimų nusikaltimus kaip nužudimas, manau, kad tai ir turėtų būti pirmiausiai jie paviešinami ir žinomi, bet be jokios abejonės mes neišskiriame ir tų savotiškai netokių brutalių, netokių matomų nusikaltimų, apie kuriuos jūs minėjo žmogaus teisėms, laisvėms. Ir kaip tik šitoje pačioje salėje prieš metus mes ir organizavome panašią konferenciją apie sovietinį laikotarpį po 53 metų, kuris dėja ir Lietuvoje, ir netgi ir vakaruose apskritai yra traktuojamas kaip visiškai normalus ir savaime suprantamas raidos etapas ir kai kas jo labai ilgisi. Tai iš tiesų mes turime matyti tos režimus žymiai plačiau ir nusikaltimus, kalbant apie nusikaltimus, tikrai neapsiribojame vien pačia brutaliausia forma, tai žudimais, bet matau dar ponas Goranas taip pat šiuo klausimu turi savo pastebėjimą. Taip, aš irgi visiškai sutinku, kad mes turime kalbėti ir apie nusikaltimus visų totalitarinių režimo. Reiškia, iki paties režimo žlugimo 89 metais komunizmo laikotarpiu 41 metus nacionalsocialistų režimų atveju, Hitlerio atveju. Yra labai svarbu, kad mes kalbėtume, kas atsitiko po Stalino, žinoma. Negalima to praleisti. Kaip Ronaldas sakė, mes turime, žinoma, susikoncentruoti prie pačių brutaliausių. Tačiau, sakykime, praeitą savaitę, kai mes lankėme Stasi kalėjime, mes sužinojome, kad rytų Vokietijoje kaliniai buvo kankinami iki paties režimo žlugimo, kad žmonės buvo nušaunami prie sienos. Ir žmogus vedžiojęs mane po kalėjimą, pats ten kalėjo, pirmą kartą jis ten pateko būdamas 18, o paskutinį prieš pat režimo žlugimą. Jis minėjo, kaip kaliniai ir jis pats buvo kankinami vandeniu ir kitais būdais. Ir taip pat jis mums pasakė, kad visas jo paštas 30 metų laikotarpiu buvo skaitomas, visi laiškai, buvo klausomi jo telefono skambučiai ir jis apie visą tai skaitė archyve. Taigi režimas buvo baisus iki pat pabaigos, jie atskleisdavo privačius duomenis, jie terorizavo žmonės, žemino juos visokiais būdais. Ir net šiandieną kai kurie režimai naudoja žmogų žeminančius metodus. Man paskambino Vietnamo komunistai. Beveik metus laiko man skambino Vietnamo komunistai kiekvieną rytą, naktį, trečią, ketvirtą valandą. Mes buvome nuvykę į Vietnamą
Ir kalbėjome apie tai, kad kai kurių opozicijos lyderių kalinimas yra tikrai blogas dalykas. Žodžiu, totalitariniai režimai naudoja tokius žmogų žeminančius metodus ir apie tai, žinoma, reikia kalbėti. Dar nori Markas replika ir Emanuelis, ir tada mes jau šitą sesiją baigėm. Labai džiugu, kad visi aktyviai įsitraukė į diskusijas. Pati programa taip yra apsudaryta, kad mes turėsim laiko daugiau diskutuoti. Galbūt tuos pačius klausimus bus galima kelti ir pasisakyti kitų sesijų metu, kur mes turėsim dar daugiau laiko diskusijoms. Taip kad dabar Markas ir Emanuelis. Noriu pasakyti, kad iš tikrųjų kitas teroro formas, psichologinį terorą, gyvenimą degraduojant baimės įskundimų ir nepasitikėjimo atmosferoje yra daug sunkiau dokumentuoti. Nužudimai dokumentuojami karinių struktūrų, vykdančių masinės egzekucijas, archyvuose kažkas lieka, raportai lieka, todėl lengviau tokie dalykai surandami. Atmosfera, kaip tu dokumentuosi atmosferą. Tačiau tai jau yra meno užduotis ir mes turime labai vertingų, čia reikia, man atrodo, taip pat remtis liudininkų parodymais, pasakojimais, memuarais ir meno kūriniais tokiais, kurie verti dėmesį, sakysim, kaip Milošo pavergtas protas apie inteligentijos būseną, komunistinio totalitarizmui valdant. Taip pat yra pavyzdžių kitų, yra bylų, kuriuose tiesiogiai neužfiksuota tardymo bylų, bet atmosfera aiškiai matyti. Pavyzdžiui, žydų poetas Vilniuje, Lacmanas, 52 metais buvo areštuotas ir yra šita byla yra ypatingame archyve, kaip ir daugelis kitų panašių bylų, pagal 13 skundų. 13 skundų surašytų visiškai vienodai apie tai, kad jis, reiškia, šmeižia ir kritikuoja tarybų valstybės įkūrėjus. Jis prieš tai buvo išmestas iš Lietuvos rašytojų sąjungos, yra dokumentas su parašu, jį iš sąjungos išmetantis, o po to jisai buvo areštuotas. Dabar iš tikrųjų jisai paprasčiausiai patriukšmavo namų valdyboje, kadangi jis buvo išmestas iš rašytojų sąjungos, negaudavo honorarų, jam buvo sunku pragyventi ir apsimokėti už būtą. To jau pat šitas buvo išversta kaip protestas prieš tarybų valdžią, jam priperšti nebūti nusikaltimai, visa šita dokumentacija yra. Kalėjime jis nepalūžo, jis atsisakė valgyti, versdamas prižiūrėtojai valgyti iš vieno dubenėlį su jo, jis mane, kad jį nori nunodyti, jį paleido. Jis atsisakė paimti pasą su specialia žyme, kurioje parašyta, kad sėdėjęs, jis sakė, aš nieko nenusikaltau, kaip tai bebūtų keista tiems laikams, jam išdavė, jam užsispyrusiai reikalaujant normalų pasą. Tokie maži reiškia asmeniško gyvenimo pavyzdžiai, sugebėjimo protestuoti, nepalūžti ir visą atmosferą. Paprasčiausiai, galbūt tokį vaizdą reikia sudaryti iš paskirų fragmentų, kurias galime rasti įvairių asmenų persekiojimų bylose. Tam reikia šiek tiek vaizduotės, pačius mokinius galbūt pakviesti, padirbėti, ką jie apie tai galvoja, parodyti kontekstus, duoti iš dokumentų socialinį kontekstą, kad suprastų, kurioje epochoje žmogus gyvena. Čia reikia daugiau kūrybinių pastangų, aš manau. Bet įmanoma tai daryti. Ačiū Jums. Klausimas buvo labai esminis dėl kitų nusikaltimų, o ne vien tik tai dėl žudynių. Į tas nusikaltimus įeina ir mentaliteto pakeitimas. Aš manau, kad visas 10 naujų Europos Sąjungos šalių tikisi, kad senosios narės Europos Sąjungos suvoks, kodėl jums dabar tenka viltis Europos Sąjungos uodegoje, palygint su išvystytom vakarų Europos šalimis, kada iš jų buvo atimtas visas potencialas, sunaikintas galimybės toliau vystyti savo konkurencinį potencialą tų šalių. Čia yra ne visiškai nemenkas faktas, kaip atrodytų vidurio Europa, jeigu jinai nebūtų okupuota komunistų. Kokioje vietoje dabar 21 amžinai būtų. Tai žinoma, šitas paskaičiavimas ir mentalitetų nuostolių, ne tik išžudžius, bet ir išnaikinus
laisvos rinkos atstovus tuo metu Vengrijoje, Baltijos šalyse, Čekijoje, neleidus jiems užaugti ir naudotis laisvą informaciją, susisiekti su savo bičiuliais vakaruose, sustabdžius partijų gyvenimą, išnaikinus galimybę laisvai kalbėti, izoliavus tas visuomenės. Čia yra milžiniški nuostoliai, tai yra nuostoliai tarp rytų ir vakarų Europos nuotolio, kada dirbtinai rytų Europa buvo įstatyta į komunizmo rėmus. Tai šitas atsakymas, be jokios abejonės, taip, šitą reikia tirti labai ir labai nusekliai. Ir dar be to priedo mentaliteto pakeitimo, ką mes, aš manau, matome, aš pasakysiu, atsiprašau už grubumą ir prieš porą dienų įvykusius rinkimus Lietuvos Respublikoje. Tai reiškia pasiekmes mentaliteto pakeitimo. Man atrodo, kad tai egzistuoja, labai aiškiai egzistuoja. Šio klausimo gilusis aspektas, tai yra visos kitos įmanomos pasiekmes. O dėl kitų dalykų, holokaustas, pavyzdžiui, neigimas yra ne tik tai neonacijų grupių, reiškia, yra dabar naudojamas iš visų valstybių. Iranas neigia, kad buvo holokaustas. Irano valstybė oficialiai teigia, kad dėl to turi būti sunaikintas Izraelis, kuris atseit remiasi fiktyvę holokausto teoriją. Tai ar mums nereikia susivienyti, kad tai įveikti, šitą valstybinį holokausto tiesimą? Kitas dalykas, šalia esanti už 20 km nuo čia esanti Baltarusija, kurioje visa šitie grūto parko skulptūros iki šiol kaba, reiškia, arba stovi Minsko centre. O kada Baltarusijos opozicionieriai KGB Rusija yra kankinami ir jos klausinėja, jie liūdė atvažiavę pas mus, jų klausinėja KGB Rusija, tam pačiam KGB iš trijų raidžių, Rusija, tam pačiam pastase, kuris ir buvo KGB, klausinėja apie jų santykius su Europos parlamento pirmininku ir Europos parlamentarais. Ar klausimas toksai, ar tu buvai susitikęs su Europos parlamentarais ir ką tu jiems pasakėjai? Dabar, šiuo metu, Baltarusijoje, KGB tardytojai užduoda šitą klausimą. Po Dzeržinskio portretu. Ar tai nėra pratesimas Sovietų Sąjungos? Štai ir viskas. Ačiū visiems sesijos dalyviams. Matau, kad dar yra norinčių pasisakyti, bet tikrai mes ir taip užtęsėme 15 minučių. Taip kad savo entuziazmą ir pasisakymus palikite popietiniai diskusijai, rydienai, mes dar čia 2 dienas tikrai diskutuosime. Ir skelbiama 45 minučių akademinės valandos pertrauka. Renkamės čia 1:30 ir labai noriu padėkoti mūsų vertėjams, kurios padėjo mums komunikuoti. Ačiū.